Sveiki, štai ši sniego pilis yra Likiškėlių gatvėje ir aš einu link bendrovės Raguvėlė generalinio direktoriaus Virginijaus Brazausko. Sveiki. Labą dieną. Kaip pavyko susidoroti su iššūkiais? Savo iniciatyvą paėmėm, sukasim va tas pilis kalnus ir norim vat parodyti, kad kaip turi būti tvarkomas į miestą. Ir paėmėm kaip pavyzdinę gatvę sutvarkyti, tai Likiškėlių gatvė. Tikrai jinai yra judri, plati, daug pėsčiųjų čia, daug takų, yra daug žiūrėjų viešojo transporto, kaip matom, ir padarėm gražiai, tvarkingai, kaip turėtų būti, kad būtų neužneštos stotelės. Čia savivaldybė užsakė? Nu, jinai neužsakė, dar mes savo iniciatyvą tai padarėm ir mes nebapsikenčiam jau patys tą sniegą tampyti iš vienos pusės į kitą ir mes norim įtikinti partnerius, kai jie suprastų, kad sniegas yra reikalingas vežti iš visos gatvės, ne tik iš sankryžų ar nu, tam tikrų perėjų pavojingų, kur vaikai eina, ar pistieji vaikštų, kur ten mažai vietos yra prasilenkti. Pagal mūsų sąrašą yra gatvės mum priklausančios. Bet yra ir kitos bendrovės, kurios užsiema gatvėm, bet tai vis tiek skamba kaip Raguvilės. Tai žmonės turi žinoti, kad savivaldybė irgi užsakinėja paslaugas. Šioj savaitėj, kai vyko snygis, mes tikrai vadovavome savo sveiko protų, savo sukurtų planų pasitvirtintų, sistemingai dirbom, nuosekliai dirbom, visą laiką dirbo tam tikras skaičius automobilių, bet jisai dirbo nenutrūkstamai ir tikrai rezultatą mes matome. Pirminį tą snygių tikrai mum jeigu pritrūko, tai pritrūko. Ar tiesa, kad jūs dabar dirbate nuostolingai? Tiesa, dirbam, o ką padarys, sutartis ir sutartis, mes ir ją vykdom, tik kad turėtų vis tiek atsižvelgti tai, kad yra ypač sudėtingos sąlygos, labai skaudžios yra kelios vietos pas mus mieste, tai yra įkalnis, nuokalnis ir vedukai, tūkstantmečio tiltas, kuris tikrai eina tranzitinis srautas mašinų. Ten, jeigu atvyksta automobilis su prastesnėm padangom, tai jo toks neatsakingas elgesi žiemą važiuojant nepasiruošus, nu ir sukelia problemas. Tikrai šiai dienai aš nenoriu čia kaltinti vieni kitų ar sakyti, mes tą padarėm, tą nepadarėm, bet problema yra. Manau, kad aistrus nurims, turėtų pagerėti situaciją su savivaldybe, nu bet jeigu neišgirs, gal ir mes patys pasiūlysim jiems sutartį nutraukti ir čia neatmestinas variantas. Jūs patys norite? Taip, nes ne to, ką neverta, vis tiek turi būti partnerystė. Galim tik tai atsiprašyti Alytiškių, kad sukėlėm nepatogumus su gamtos pagalba. Tikrai yra nemalonu, ta buvo ir skaityti, ir girdėti, ir kad tik tai viena Alytus skamba tokiais dalykais. Bet aš sakau, aš turiu savo nuomonę kaip specialistas, o Lietuvoje yra dvi profesijos, jau žiūriu, krepšinio visi yra treneriai, teisėjai, nu, moka komentuoti, kaip čia viskas yra, ir sniego valymo visi specialistai, tai jau įsitikinau savo kailiu. Sutartyje miestas yra paslaugos pirkėjas, su Raguvilė sudaryta 3 metų sutartis, pinigai išsidėstyti per visus 12 mėnesių. Ir taip 3 metus. Bendra suma susidaro 380 tūkstančių metams. Raguvilė yra rangovas teikiantis paslaugą valymas tiek gatvių, tiek šaligatvių pagal tam tikras zonas. Ten nieko nėra apie sniego išvežimą. Miestas įsipareigoja tik tai nurodyti aikšteles, į kurias išvežti sniegą. Savo subjektyvę nuomonę galiu pasakyti, kad miesto meras tikrai teisus, gal šiek tiek per švelnus tuo atveju buvo, nors jisai gan griežtokai sakė, bet pareikalauti iš paslaugos teikėjo tai, kas miestu yra reikalinga. Nėra čia ne humoras, kada galbūt pavasarį dulkes išvalyti arba rudenį sušluoti lapus, tai neturi jo įtakos miesto gyventojų sveikatai ir finansams. Taip kad gerbiam Brazauskui, aš kaip kolegai verslininkui pasakyčiau mažiau politikuoti, užsiimti mažiau demagogiją, vykdyti tiesioginę savo pareigą. Verslas, kuris ateina ir teikia paslaugą, jis turi ateikti kokybiškai. Sutartis gera. Paslauga, kuri nupirkta ir miestas moka tuos pinigus, pakolkas buvo vykdoma nekokybiškai. Miesto meras teisus ir aš jam palinkėčiau būti reiklesniam. Mes už tai mokam miesto biudžeto lėšas. Šiandien atvažiavote į susitikimą. Kaipgi gatvės jūsų manimo?
truputį geresnės negu kad buvo, matyt stengiasi Raguvilė, bet jeigu ir toliau išlaikys tas tendencijas, dirbs ir jie turėjo teisę mobilizuoti subrangovus. Čia jau valdymo galbūt arba darbų organizavimo priežastys. Turint visą biudžetą metų, galima buvo sutarti tiek mieste esančiomis įmonėmis, parama, Alkesta ir kitomis, mobilizuoti tuos žmonės. Tuo labiau, kad miesto ūkio skyriaus mūsų darbuotojai perspėjo savaitę prieš ir klimatologai pranešė, kad ateina toks snygis. Tai jeigu numatyti metuose, kad tie mėnesiai bus sutedingesni, pasidalinti lėšas, pasisamdyti subrangovus, tokiu atveju nebūtų. Bet aš esu optimistas, tikiu, kad ir ponas Brazauskas iš to padarys išvadas. Reikia dirbti, rodyti kokybę ir aš galvoju, kad iš šitos situacijos bus tik tai gera pamoka ir baigsis jinai gražuoju, nebus galbūt nutraukinėjimo sutartys anksčiau laiko, o naujas konkursas. Mano supratimu, miestą turėtų valyti ne mažiau kaip 3 organizacijos, tarpusavį konkuruodamos jos galėtų pasivaržyti, nes konkurencija visą laiką geresnę paslaugos kokybę suteikia.